Dar vienas smūgis Lietuvos krepšinio rinktiniai. Kasparas Jakučionis artimiausiame pasaulio čempionato atrankos lange rinktinėje nežais, nes yra iškviestas į Milvokio Bucks treniruočių stovyklą. Kasparas Jakučionis mažiausiai savaitę individualiai sportuoja Vilniuje. Čia jam talkina NBA treneriai. Dar savaitės pradžioje rinktinės treneris Rimas Kurtinaitis sakė, kad buvo susitikęs su talentingu žaidėju ir gavo šio sutikimą padėti nacionaliniai komandai pasaulio čempionato atrankoje. Tačiau praeina 3 dienos ir pats Jakučionis patvirtina, kad artimiausiame lange su turkais ir bosniais nežais. Šiam lange nebūsiu. Visada aš noriu dalyvauti, visada taip pat buvo atvažiavę ir Rimas Kurtinaitis ir su treneriu Tomu, tai mes pakalbėjome, aš jiems sakiau, kad aš noriu, visada norėjau ir norėsiu, bet yra ir kitų komandų, kurios sprendžia, tai Milvokis turi būti ten. Šią vasarą iš Majamio į Milvokį išmainytas Jakučionis yra kviečiamas naujos komandos į treniruočių stovyklą, o jos praleisti negali. Be Jakučionio Kurtinaitis yra minėjęs tik 3 krepšininkus sutikusius kautis dėl bilietų į pasaulio čempionatą. Tai Ąžuolas Tubelis, Arnas Butkevičius ir Gytis Radzevičius. Jakučionis sutinka, kad paskutinis pralaimėjimas italams buvo skaudus, bet nelaidoja rinktinės šansų. Tikrai tas pralaimėjimas, manau, įsimins, bet dabar nemanau, kad reikia žiūrėti į praeitį, nes vis tiek nieko nepakeisi, žiūrėti į ateitį ir bandyti pasimokyti iš klaidų ir jų daugiau nedaryti. Tiki, kad dar galima kažkaip pralysti tą pasaulio čempionatą, o šansų nėra labai daug. Aš tikiu. Vilniuje visą savaitę vyko pirmoji Jakučionio krepšinio stovykla talentingiems vaikams. Make-up Play stovykloje jauniesiems talentams patarimus dalijo ir tobulėti padėjo buvę ir esami Jakučionio treneriai iš NBA, studentų krepšinio lygos Barselonos krepšinio akademijos. Pats žaidėjas sako, kad stovyklos profesionalumas viršijo lūkesčius, o tokie renginiai vaikams vyks kasmet. Pirmas visai kartas, kai galėjau kažkiek prisiliesti daugiau, kažką pakalbėti, ypač praeitoj pamainoj daug labai klausimų buvo iš mažiausių dalyvių, tai labai buvo smagu su jais pakalbėti ir manau ir jiems smagu taip pat išgirsti tuos atsakymus. Jau rugpjūčio 10 dieną į stovyklą Birštone rinksis Lietuvos rinktinė, tačiau treneriai nepateikė sąrašo žaidėjų, kurie kviečiami ir žais artimiausiame lange.